laikui bėgant universitetų paskirtis tikrai keitėsi ir keitėsi galbūt apsibrėžiant tai, kas yra tas pagrindinis objektas, pagrindinis žmogus, į kurį mes turim kreipti dėmesį. Tai iš tikrųjų šiuo atveju yra studentas, kurio buveinė, kurio gyvenimo pradžia ir būtent čia ir prasideda universitete. Tai istoriškai galime pastebėti tokį keletą momentų, kad ankstesniuoju laiku pagrindinis dėmesys buvo kreipiamas į žinias, tai buvo tarsi žinių kalvė, kur atėjęs absolventas, baigęs vidurinę mokyklą, tiesiog įgyja didelį bagažą žinių, kaip pamatą savo tolimesniam gyvenimui. Šiuo laiku studijos tampa orientuotos taip pat į studentą, tačiau jo tikslas ir prasmė tampa visai kitokia. Pagrindinis dalykas turbūt pasiruošti gyvenimui ir pasiruošti ne tai, kad konkrečiai profesijai, konkrečiai specialybei, bet kad įgyti žinių, kurios tau padėtų prisitaikyti daugelyje gyvenimo situacijų, kurios yra kintančios, nenuspėjamos, nenumatomos ir tu turi būti žmogus, kuris gali kritiškai įvertinti, kuris gali pastebėti tuos dalykus, kurių, na, galbūt kitą kartą net nepastebėtų. Tai šiuo atveju Šiaulių universitete vyksta tikrai dideli pokyčiai, didelis permainos ir galbūt kaip esminį momentą paminėčiau tai, kad keičiasi pati bendra organizacijos kultūra. Turbūt nei viena įstaiga ir nei viena organizacija, na, neturinti stipraus bendravimo kultūros, psichologinio klimato pamato negali egzistuoti. Tai kadangi šitoje srityje mano pareigos dar nėra labai didelis, čia darbuojasi šiuose pareigose tik tai vieneri metai, mano pagrindinis tikslas yra kurti bendradarbiavimo kultūrą ir tai yra puoselėti tą psichologinį klimatą, kad žmonės, kurie toje organizacijoje yra, gerai jaustusi. Iš tikrųjų, pati kultūra, pats psichologinis klimatas yra labai sudėtingas psichologinis procesas. Ir būdamas taip pat ir dėstytoju, dažnai užduodu klausimą savo ir savo studentam. Kodėl žmogus jaučiasi būtent taip, kaip jis masto, jaučiasi ir elgiasi? Bandome diskutuoti, o koks šito klausimo tikslas ir kokia prasmė mūsų gyvenime. Tai iš tikrųjų, nors jis yra ir psichologiškai nekorektiškas, nes pradedam žodžiu kodėl, kuris verčia mus gintis, bet iš tikrųjų, arba priartėję prie šito klausimo atsakymo, mes galime planuoti, galim strateguoti, galim pasirinkti kuo įvairesnius kelius, kaip galima būtų pažinti žmogų ir kaip galima būtų prie jo prieiti. Tai galbūt vienas iš pagrindinių tokių principų, kas vyksta universitete, tai būtent atradimas nišų, ką kiekvienas žmogus gali universitete padaryti. Vertinti žmogų kaip kiekvieną žmogų universitete kaip reikalinga ir turinti tam tikrų savo žinių, gebėjimų, galimybių. Todėl labai svarbu, kad tomis žiniomis ir galimybės dalintumėmės tarpusavyje. Kalbėti moksliniais galbūt terminais ar populiariai literatūra, tai yra svarbu pasidalyto ir lyderystė. Kai mes subūrėme žmonės į komandas, kur kiekvienas atlieka savo funkcijas ir atradus jo, sakykime, stipriąją pusę, vadovas organizacijos gali pasinaudoti, paskirstydamas atitinkamai veiklas, leisdamas kiekvienam žmogui identifikuoti save su organizacija, nes turbūt nuo to tapatumo, kuriame tu atlieki ir praleidi didžiąją savo dalį laiko, yra svarbu, kaip tu joje jausiesi. Nes būtent savijauta užtikrina lojalumą organizacijai. Tai vėlgi miniu kitą punktą, kuris yra svarbu, tai yra lojalumas organizacijai ir tenka pastebėti, kad universitete vykstant gana didelėm pertvarkom lieka stipriausi ir lojaliausi žmonės. Tai tikrai turime kuo didžiuotis ir turime, na, tiesiog laikyti tuos žmonės stipriai, kad jie turėtų tą didžiulį įnašą į bendrą organizacijos kultūrą. Kitas dalykas svarbus universitete, kuriantis tą bendrąją kultūrą, tai yra pats organizacijos valdymas. Žinome visi, kad dėl vienų ar kitų demografinių rodiklių, dėl pakitusių priėmimo sąlygų,
reikalinga yra ir pertvarkyti pačią universiteto struktūrą. Tai iš tikrųjų gali atrodyti keistai arba gali kiti žmonės sakyti, kad kaip galime išgirsti, kad universitetas mažėja, nors žiniasklaidos išgirstame labiau hiperbolizuotų pavadinimų. Tačiau aš noriu pasakyti, kad keičiantis aplinkos sąlygom turi keistis ir pati organizacija. Be abejo, viduje žmonėms yra labai sunku, kadangi kiekviena dezorganizacija, restruktūrizacija sukelia neigiamus tam tikrus išgyvenimus, neigiamas patirtis, tačiau visada tas tikslo matymas, jog ateityje bus geriau, jis turi versti judėti pirmin. Tai galiu paminėti, kad universitete lieka 5 padaliniai, stiprūs padaliniai, 3 padaliniai aptarnaujantys bus studentus, tai yra vykdantis konkrečiai studijas, vienas padalinys yra mokslo aptarnaujantis ir būtent, kas svarbiausia universitete, būtent pastaraisiais metais, tai yra padalinys, kuris užtikrina mokymąsi visą gyvenimą. Turbūt vėlgi, jeigu grįžtume prie pradinio klausimo, kas keičiasi apskritai aukštajame moksle ir aukštojoje mokykloje, tai ta pagrindinė idėja, jog žmogus turi mokytis visą gyvenimą. Tai Šiaulių universitetas šitoje vietoje tikrai yra pažengęs. Europos Sąjungos strategijoje numatyta, jog 2020 strategijoje numatyta, jog šalyje turėtų bent 15% mokytis vyresnio amžiaus žmonės, tai šitą ribą mes peržengėm 2x universitete, nes šiuo metu studijuoja apie 30% būtent žmonių, kurių amžius yra daugiau nei 28 metai. Vadinasi, tas poreikis tikrai yra svarbus, žmonės siekia ir nori tobulėti ir aukštosios mokyklos paskirtis yra būtent suteikti jiems tas paslaugas ir galimybės įgyti naujų žinių, kas ir leidžia prisitaikyti naujoje aplinkoje. Jeigu paklausčiau, tai palėtėt struktūrą. Ar Šiaulių universiteto struktūra yra kažko išsiskirianti iš kitų Respublikos universitetų? Taip, iš tikrųjų galima pasakyti, kad ji tapo nuo vasario pirmos dienos, ji taps, na, šiek tiek unikalesnė struktūra. Dėl ko? Praktiškai diskutuojant nacionaliniu lygmeniu yra kalbama apie tarpdisciplininę žinias, tarpdalykinę žinias, tai šiuo atveju idėja universiteto ir buvo ta, kad mums reikalinga suvienyti skirtingų krypčių studijas, kas ir sudarys daug didesnę galimybę atrasti tam tikrus būdus, tam tikras priemonės, kaip mes galėtume integruoti vieną žinią su kitomis. Nes vienos krypties žinios gyvenime na, tikrai tiek nepadės arba tiek neleis prisitaikyti prie tų sąlygų, kaip žinios iš įvairių sričių. Tai šiuo atveju galiu paminėti, kad tikrai sėkmingai funkcionuos socialinių mokslų, menų, ir humanitarinių mokslų studijos, vėlgi yra daug nišų atrasti tarpusavio ryšius tarp šitų skirtingų sričių. Kitas momentas yra fiziniai mokslai ir technologijos mokslai, taip pat yra galimybė integruoti šias dvi skirtingas sritis, gamtos mokslai prie to prisijungia. Na ir be abejo, pats stipriausias pamatas Šiaulių universitete, tai yra edukologijos studijos, būtent tyrimai negalės studijų srityje ir nuo vasario pirmos startuoja apsijungęs tvirtas branduolys, tai yra edukologijos ir socialinės gerovės bei negalės studijų fakultetas. Vėlgi, jeigu žiūrėti iš tokių pragmatinių tikslų, tai tas susijungimas, integruojantis skirtingas mokslo kryptis, leidžia universitetui tinkamai panaudoti turimus resursus, kadangi tikrai žinome, kad studentų skaičius kinta ir jis kinta ne į didžiąją pusę, bet jisai yra stabilus ir būtent organizacija prie to turi prisitaikyti. Tai nevertinčiau tai kaip mažėjimo ar susimažinimo, bet vertinčiau tai kaip tikslą atrasti pačius pozityviausius pačias pozityviausias pertvarkas, būtent konkrečiai prisitaikant prie to, ką mes turime šiandien universitete.
Aš visada galvoju, ką reiškia žodis normalus. Ir kai bendrauju su studentais, labai dažnai tenka išgirsti tokių žodžių geras arba normalus. Tai visada ieškome tam tikrų kriterijų, kuriuose esame stiprūs ir kuriuose mes esame išskirtiniai. Tai galbūt verta būtų paminėti, kad reitingų tam tikrose reitingų vertinimuose, nors aš labai esu skeptiškas jų požiūriu, iš tikrųjų universitetas turi pačią palankiausią atmosferą studentui. Ir mūsų universitetas yra vertinamas palankiausiai būtent jame esančių studijuojančių žmonių kaip pagrindinių asmenų. Tai užimam prizinės vietas, vertinant tarp kitų universitetų Lietuvoje. Išskirtiniai esame tuo, kad galbūt dar grįžtant prie to studento ir santykio su dėstytoju, tai rodo, kad mūsų universitete yra nuoširdus, suprantantis santykis su žmogumi, kuris pas mus ateina. Vadinasi, tai parodo, kad universitete tikrai vyksta į studentą orientuotos studijos, nes mes turime suprasti, ko žmogus atėjo, ko jisai nori, nors kita vertus ne visada tas žmogus atėjęs žino, ko nori, tai būtent dėstytojo ir visos bendruomenės užduotis jam padėti atrasti tas save. Kitas dalykas yra tyrimai ir vėlgi rezultatų vertinimas mokslinėje veikloje išryškino mūsų stiprią pusę, kurią mes tikrai žinojom ir didžiavomės jau daugelį metų, tai yra edukologijos srities ir būtent negalės studijų tyrimai. Turime puikių mokslininkų, kurie savo rezultatus viešina ne tik tai nacionaliniu, bet ir tarptautiniu lygiu. Kita vertus, aš galvoju, kad šiuo metu universitetas yra toks, kad jisai nori suspėti reaguoti į tuos pokyčius, kurie vyksta būtent aukštajame moksle. Ir tikrai džiugu, kad dirba komandos, kurios juos atliepia. Šios savaitės įvykis ministerijoje buvo diskutuota dėl mokytojo, kuris įžengs į mokyklą galėdamas dėstyti tris dalykus, gamtamokslinius dalykus, ko ir reikalauja šio laikinį mokyklą. Visi žinome, kad mokykloje ne visada baigęs vieną dalyką, įgyjęs profesiją dėstyti vieną dalyką, ne visada turi pilną krūvį, ne visada jo finansinė padėtis užtikrinama, todėl universitetas tikrai atliepia šitos dalykus ir jau tikimės, jog šiais metais pradės startuoti programa integruotų gamtos mokslų pedagogiką, kada žmogus baigia šitą studijų programą, galės būti biologu, galės būti fiziku, galės būti chemiku ir būtent šitos dalykus pro gimnazijoje galės dėstyti. Tai manau, kad ir yra tie pagrindiniai dalykai, kuo mes esame išskirtiniai. Tikriausiai galima ir žiniasklaidoje buvo pastebėti, kad vyksta labai artimas bendradarbiavimas su verslo institucijomis, su įmonėmis, su organizacijomis. Tikrai pranešame apie save ir norime save parodyti skirtingose ministerijose, užmėgsti ryšius, kas aš manau, universitetui tikrai turės labai didelį rezultatą ateityje. Tai tokie galbūt esminiai skirtinumai, kuo universitetas skiriasi. Dabar jūs kaip mokslininką klausiu, atsiribuojant nuo universiteto, kas formuoja požiūrį į nebūtinai į universitetą, bet į bet kokią įmonę, įmant žiniasklaidą. Tame yra daug šališkumo ir jeigu daug yra politikos ir daug kas įvairiausių dalykų, kur galima sudaryti vienokią ar kitokią nuomonę iš laikraščių, televizijos ir panašiai. Kaip jūs teorizuotumėte, kodėl vieni ar kiti reiškiniai, kaip jie paveiku? Be abejo, apie žiniasklaidos poveikį net nebūtų abejonės, ar jie įtakoja ar neįtakoja žmogaus sampratą ir vertinama tam tikrą reiškinį, apie kurį yra diskutuojama. Be abejo, visada skaityti yra maloniau tuos dalykus, kurie sukelia kažkokią tai intrigą. Galbūt nenoriu minėti tų antraščių, kurias mes vasarą girdėjome ir skaitėme, tačiau viduje vyksta visai kitokie dalykai. Ir tu pats nustembi, kokią įtaką formuojant įvaizdį apie tave, kalbu galbūt apie save kaip žmogų, nes esu tos organizacijos dalis, formuoja antraštį
formuoja vieno arba kito žmogaus pasisakymą. Ir aš visada linkęs, kad galbūt, be abejo, nežinau, neišmanau taip gerai žurnalistikos vingrybių, bet pirma žmogus turi aiškiai pamatyti, kas vyksta ir po to nešti tą žinią būtent visuomeniai žmonėms, kurie ir vertins apie tave. Psichologiniu požiūriu, jeigu pažiūrėtume, kas tai formuoja, aš galvoju, kad formuoja žmogus esantis toje organizacijoje. Negali vienpusiškai sakyti, jog žiniasklaida ar ne, išneša tą žinią, kurią kiti žmonės priima. Mes nešame tą žinią, būdami toje organizacijoje. Ir jeigu aš esu lojalus, jeigu aš esu tolerantiškas, jeigu aš esu atsidavęs savo organizacijai, tikrai nekils man dvejonių nešti tokią žinią, kuri negatyviai formuos vieną ar kitą įvaizdį. Grįžtant prie universiteto, aš manau, kad kurį laiką tikrai tas įvaizdis nebuvo formuojamas adekvačiai. Tačiau laikui bėgant ir ypač pastaraisiais metais darome viską, kad tas įvaizdis gerėtų. Na ir tenka pastebėti, kad žiniasklaidoje tikrai pastebim gražių dalykų, gražių susitikimų, kurie ir parodo tą įvaizdį, koks jis yra. Kita vertus, studentas neša žinią. Būtent jis yra mūsų vertintojas, kuris atėjęs ir bendraudamas tiesiogiai su mumis, gali pasakyti, kaip čia yra iš tikrųjų. Vadinasi, mūsų tikslas kurti viduje tokį kultūrą, tokį klimatą, kad ta žmogus atėjęs čia jaustųsi gerai ir tiesiog nereikės daug pastangų. Savaime ta žinia formuos teigiamą įvaizdį apie tą organizaciją, konkrečiai apie universitetą. Dar pastebėjau tokį dalyką, kad mokiniai besimokydami to jungtį tarp mokyklos ir universiteto, vieni jau būna pasiruošę imti žinių ir jie nežiūri, net mokykloje, sako, aš eisiu į bet kurią mokyklą, aš žinau, kad aš noriu mokytis ir man mokytojai neypatingai, ar ten gimnazijoje yra 10 ekspertų ar 5, aš ateinu mokytis, aš pats imsiu, išsireikalausiu savo žinių ir sieksiu. Kaip galvojat, kokioj fazėj augimo, ugdymo, kur galėtų atsirasti tas žmogus, kuris galėtų motyvuoti tą, kuo anksčiau motyvuoti žmogų, kad jis pats siektų savo žinių? Taip, iš tikrųjų, šiuo klausimu taip pat su daugeliu žmonių teko diskutuoti. Jeigu klausimas, nuo kada tai turi prasidėti, be abejo, nuo iki mokyklinio amžiaus. Kada tu išeini į formalią instituciją ir ten formuojamos tavo vertybės, tavo supratimas, tavo pasaulėžiūra, tai jau iki mokyklinėme amžiuje, darželyje, turėtų vaikas būti supažindinamas su skirtingomis profesijomis, su skirtingomis žiniomis, idėjomis, kas turbūt jam ir virpteltų viduje, kad galbūt tas rytis yra mano, galbūt aš čia noriu domėtis. Ir sėkminga bus tik tada, kai tuose skirtingose grandyse, nuo iki mokyklinio, pradinio, gimnazijos grandyse bus tarpusavio ryšys. Kitas dalykas tai neįmanoma be tų institucijų, be tų organizacijų, be įmonių, be verslo įmonių, kad vaikas galėtų pažinti tą pasaulį. Suformuoti žodžiu tai, kas yra aplink mus, ką turi daryti mechanikos inžinierius, yra ne tas pats, nei nuvykti į tą vietą ir pamatyti, pačiam pačiupinėti, pajausti ir tuo pačiu sukelti tą susidomėjimą. Tai čia turbūt aukštosios mokyklos uždavinys ir apskritai mūsų visos švietimo sistemos uždavinys užtikrinti tą testinumą, atrasti tuos būdus ir galimybes, kaip būtų galima vaiką sudominti ir leisti jam pažinti aplinkinį pasaulį. Iš kitos pusės, jeigu yra tokių studentų, jei yra tokių vaikų, kurie patys domisi, tai čia yra patys geriausi studentai. Kadangi dėstytojai belieka dirbti savo darbą, o motyvacija tų žmonių, kurie yra šalia savaime, sukuria tam tikras sąlygas tą padaryti. Dėstytojai be abejo uždavinys. Galbūt mano žinios, kurias aš turėjau iš praeities, jau yra nepakankamos, kad galėčiau jį sudominti. Vadinasi, ir aukštosios mokyklos tikslas yra kelti tą kompetenciją, sudaryti sąlygas, dėstytojai tobulinti žinias, mokytis vieniems iš kitų, kas užtikrins tą sėkmingą ir įdomų žinių perdavimą pačiam studentui. Diskutuojama dabar, kad 2 balų kartelį, tai yra atitinkamai aukštesniais balais išlaikyti egzaminai, tai yra
kokybė, studijų kokybė, kuri užtikrins kokybiškesnės studijas. Diskutuočiau šio klausimu, kadangi Šiaulių universitete tikrai ateina moksleiviai, kurių tas balas nėra pats aukščiausias, bet ką mes pastebėjome, jis yra pats motyvuočiausias ir jis tikrai neiškrenta iš aukštojo mokslo sistemos. Jis nori sužinoti kuo daugiau, praturtinti savo patirtį ir jis lieka universitete ir sėkmingai jį užbaigia. Be abejo, turim daug žmonių ir aš pats neišimtis, kad nebuvo mano atestate patys geriausi pažymiai, nebuvo mano diplome patys puikiausiai vertinimai, bet tu tampi tokiu žmogumi, doru žmogumi, kuris na, tiesiog pasiekė gyvenime, užlipa tam tikrais, pasiekė tam tikrus laiptelius ir sėkmingai įsitvirtina. Tai manau, kad tie formalūs rezultatai nėra esminis rodiklis įrodantis tavo kompetencijai. Ir dabar galima diskutuoti, ar tikrai pažymys yra rodiklis. Aš beveik studentas. Beveik studentas. Norėdamas tapti tikrų studentų. Prisiekiu. Norėti ir siekti. Mokslo aukštumų. Mokslo aukštumų. Mokslo lygumų. Mokslo lygumų. Ir. Ir. Jei nepasiseks. Jei nepasiseks. Bent mokslo griovių. Bent mokslo griovių. Vertinam žinias. Bet atėję aukštai mokslą mes sakom, kad nėra prikrauti žinių kaip į tuščią ar ne dėžę, ją užpildyti tam tikrom žiniom. Mūsų užduotis suteikti kritinio mąstymo, analitinio mąstymo, įgūdžių ir gebėjimų, vadinasi, mes turime matuoti kompetencijas. O ko dar šiuo metu švietimo sistema tikrai nėra padariusi? Judama, kalbame apie socialinės brandos darbą, bet vėlgi man teko susipažinti su juo. Žodis geras, žodis normalus, tai nėra kriterijai, pagal kuriuos galime įvertinti žmogų. Kriterijai turi būti apibrėžti labai aiškiai, kad būtų bendras susitarimas. Žmonių nori išvažiuoti į užsienį, besimokydami jūsų, mūsų universitete. Ar jie turėtų galimybę taip pat kažkokį dalį laiko praleisti kitos? Be abejo, tikrai... Lyderis universitetas Šiaulių yra tuo, kad mes turime jungtinės studijų programas. Jungtinės studijų programas su Ukraina, su Lenkija, su Latvija ir studentas įstojęs į jungtinę studijų programą, jisai turi galimybę išvykti visiems metams studijuoti kitoje šalyje. Be abejo, egzistuoja Erasmus mainų programos. Galima vykti į 156 šalis, mes turime tiek pasirašę sutarčių, įvykti atlikti praktiką arba studijuoti pusę metų konkrečioj tavo pasirinktoj studijų programui. Šitoj vietoj reikia tik tai studentų iniciatyvos ir norų, ir tai tikrai visos galimybės jam yra prieš akis, tik tai reikia norėti tą pasirinkti. Iš tikrųjų, šiais metais universitetas ir pats yra labai iniciatyvus. Mes šiais metais norime aplankyti visas miesto mokyklas, kai vyksta tėvų susirinkimai, kad iš mūsų tiesiogiai išgirstų apie pokyčius, apie permainas, kad universitetas tikrai juda teisingu keliu, mokosi iš savo klaidų, semiasi patirties ir tikrai liko daug programų, kurios yra stiprios, kurios yra unikalios ir nedvejos žmogus tuo pasirinkimu, būtent mūsų universitete vienoje ar kitoje studijų programoje.